trijų. Opa, keturių. Pakankinai čia mane. Opa, maladie, atradai. Pakankinai čia mane. Gražia. Dėk svarstyklę, kur jis? Iš karto. Palaikos tai tik ant... Amputis plauka, ne? O ko balselis virpa? Po tu sauna? Keturi bus kokie, 3-8. Gal į maišiuką įdėti pasidėti? Ne. Na, tiek. 4-2. 4,5. Na. 4-5-5. Nu, gražu. Šiemet. Šaunuolis.